rungtynėm, kaip gavosi, kad baigėsi Eurolygos sezonas, tai kokios mintys ir emocijos buvo? Blogas dabar. Blogas jausmas, kad šitoj serijoj pats asmeniškai neprisidėjau taip, kaip norėčiau ir nu, dabar ką čia neprivertinsiu, dabar blogai yra. Fantastinis buvo Fenerbahčio taiklumas, kiek Žalgirio gynybos buvo kamtėti? Tai daug ir laisvai metė ir geriau žaidė, geresnė komanda. Tu gavosi, kad ketvirtfinalyje turėjo su tą pajėgiausią Eurolygos komandą. Kokių patirčių ir kokių, nežinau, gal pasipasirių dalykų davė Žalgirio šitas visas? Nu, aš tikiuosi, kad kiekvieni tapam tapsim geresniais, pasimsim kažką gero. Dabar kažką sunku pasakyti, kokios pamokas ar ką. Dabar tikrai sunku, kaip baigsis šiek praeis laiko, tada suprasi, bet tikrai, nu, ta prasme pasimatė, kokiam asmeniškai esam lygiai ir jie kaip žaidžia. Prisiminus tą visą sezoną, ką teko praeiti Žalgiriui, kokius gal didžiausius iššūkius teko praeiti tai komandai, ko labiausiai neišmoko, ką tu labiausiai atsiminsi iš jo? Patsiminsiu, kad pralošėm Fenerbahčio 3-1, o buvo aišku teigiamų dalykų, bet dabar atsimenu tik blogiausių dalykus. Kaip manai, Mario, ar kaip aštuntos sido komandą ir pastumėt Fenerbahčiai iki pačių jų limitų? Nemanau tikrai. Jeigu būtume pastumę iki pat jų limitų, būtume žaidę Turkijoje, tai nu, aplošė šešiesi. Nu, tai ką čia dar sakyti? Ką jie iš viso šito serijoje atėmė į Žalgirį, kokias daug stiprybės užgniaužė, kurių neišėjo taip ir atskleisti galą? Nu, visur jie viens ant vieno, jie tikrai nėra geri gyniai, bet komandiškai labai gerai gynės. Važies, ateina kitas, nusimeti dar kitas. Jie įsikeičia, paskui veržies atsikeičia, nu, ta prasme, yra kaip yra. Ko labiausiai trūko, kad pastumti kito limito, kad nepastumėtų, ką trūko? Turėjom laimėti tas trečias varžybas, nes jie nepataikė ir turėjom naudotis tą šansą, o dabar šiandien pataikė viską, užsivedė ir patys pradėjom blogai ir, nu, taip, trūko ko, patirties gal, nežinau, čia sunku pasakyti, nu, jie geriau atrodė. Pačiam asmeniškai šitas.